I'll just do this. Ryte užkilo vėjas. Gan stipriai. Nu, miegas toksai buvo dar sau, galėjo būti geresnis, bet nežinau. Gal kad kojas ir šikna skauda. Skauda. Jaučias, kad raumenis gavo gerą krūvą. Reikės šiandien dar iškrutinti. Pratempiau kojas vakar, 7 ryto. Dabar reikės pakuotis po truputį. Pasinaudojau, kad turiu stalą, tai susimontavau vlogą, jau keliu YouTube'ą. Ir jo, reikėjo truputį patvarkyti, pataisyti purvasaugius, nes buvo biškiai į vieną šoną nukrypę, tai lietė padangą. Vakar jaučiau tai, dabar kaip ir gerai turėtų būti. Viskas. Įsidienojo, laikas spaus pedalus. Go! Dar 8 km atvažiuosiu iki uosto. Tada kelsimės į Auklandą. Tai nepatikrinau uosto kelto grafiko. Šiandien sekmadienis, tai nežinau. Nu vis tiek plauks. Gal ne taip dažnai, bet plauks. Dabar kol kapoju kilometrus, kapoju roboliukus. Vieną po kito. Gerai. Glikozė. Jo, realis tai pasaka. Gal net reikėtų pradėti anksčiau mint dviratį, nes ne taip karšta. Bet iš kitos pusės, kol vlogą susimontuoja, kol ką, taip ir prabėgo tos rytinės valandos ir tada žiūrėjau saulę aukštokai. Ir Devonportas. Ja.
dar kilometras ir atvažiuosiu iki... iki keltuko. Žiūrėsim, kokia situacija. Walk your bike. Okay. Va štai man ten reikia. Ir matau, visi žmonės taip tiesiog paprastai eina. Tai čia reikia bandyti eiti. Tuo čia visus ir suleis. Final boarding call. Final boarding call for all customers traveling to Auckland City. Please make your way immediately to Pier 1. That's Pier 1 for all customers traveling to Auckland City. This is your final boarding call. Sorry guys, can I get the ticket in the boat or where should I go? Yeah, this time we'll let you go. Yeah? Yeah? You should just get it on there when you get the boat. Okay. Thanks. Okay, cool. Appreciate it on the other side. Sir Cat, nice to be with us. We have transport officers on board from Auckland Transport. They will be popping around the cabin, checking pop cards and paper tickets. Please make those available to them. Laukiam. Nereikia visiškai laukti. Ką, varysim į Auklandą ragauti ledų. Jo. I started this, so... 2 days ago? Yeah. When did you start? You're doing this? Huh? For how long? How are you planning to? Around 5 months. 5 months? Yeah. Something like that. Yeah. Pretty good weather. Yeah, for now. For now it's good, but I guess after 2-3 months will be like colder. Yeah. Especially in the south. Yeah. Yeah. I have everything. Yeah. It's good. Prepared. Yeah. Stay open or we're going? No. Just take some snacks and keep moving. Alright. Yeah. Ir viskas, atplaukėm. Good. Nu ką, grįžtam į Amerikos vaibus. Jo, dangoraižiai. Aišku, tikrai kad švaru. Čia jau nieko negali prikišti. Esu Auklande keletą vietų pasižymėjęs, kad tipo Putiną pamatyti ar aplankyti. Tai viena iš jų yra kažkokia ledainė, super. Tai čia visai šalia. Už 200 metrų. Tai gal visai ir į temą. Užkast. Paragaut. Po šitą gepo. Nu, jai, pabandysiu. Pasiėmiau su uogom. Geras tokios. Grinai uogos jaučios. Bolidas ilsisi. Išsitepiau kojas nuo kremo. Nuo saulės su kremu. Nes jau vakar taip biškį paskrudo.
Jam atrodo didžiulis miestas, bet žmonių nėra daug. Tikrai skanus ledai. Ir paskui žmonės įėjo po manęs į pirktų ledų eilutę buvo, tai vadinasi neprašojus vietą. Populiari. Nu ką, bandom tada į Rangitoto salą keltis. Dabar važiuoju nusipirkti biletą, nežinau, ar spėsiu. Ta prasme, šiandien sekmadienis, nes dažnai nevažiuoja, neplaukia. Tai jeigu šiandien plauks, tai plaukiu, jeigu neplauks, tai tada reikės grįžinėjant praplaukti, tapsime, kai užbaiginėsiu kelionę, arba po kelionės nulėkti į Auklandą, nes nuo Pauliaus Auklandas tai tik tais 1.5 valandos. Ir tas keltukas, žodžiu, bandau. Buvo parašyta sekmadienį closed. Čia dar mačiau kažkokia tikets yra. Radau bilietus. Radau aš juos. Yra viena bėdelė. Kad į Rangitoto salą plaukia kasdieną, bet tik rytais. O dabar jau yra 2:30. Tai pamiršim šiandienos plaukimą. Jo, reikės turbūt pasiplanuoti kelionės galą šitą plaukimą, nes Rangitoto sala yra vulkaninė sala. Ši nėra labai didelė, bet galiu užlipti iki pačio vulkano viršaus. Jis visas, aišku, apaugęs medžiais tenais yra, tai toks visai įdomus. Bet jo, neišėjus šiandien, tai Į Kėdino parko ir kalno noriu nuvažiuoti, nes pusvalandukas mieste yra nulėkti ir tada turbūt judu toliau savo maršrutu. Jo, bet gal reiks užkasti dar kažką. Žodžiu, varom link parko. Geras. Visko. Džiunglės. Edeno kalnas matosi. Ir panorama. Tai
tik matomai per šitą praėjimą nėra tako išėjimo ant kalno. Nu jo, tokių tylių vietų Indonezijoje buvo tik tais turbūt viena kita. Ant rankų pirštų buvo galima suskaičiuoti. Ir tai čia sostinė, paskui kuo toliau, to bus tyliau, mažiau žmonių. Truputį šokau į savo to kelio A1, kur turėjau važiuoti ir pasirinkau tą, kurį parekomendavo dviratininkas iš Keltuko. Tai šiaip žiauri fainas keliukas, palei pakrantę eina. Aišku, oras geras žiauri. Viskas sukrito. O kas būna, kai Zelandijai paspaudė ne automobilių keliu važiuoti, o dviračių keliu. Visai geras. Kas toliau? Iš gero čia pata keliu. Geras. O čia galiu ir stovyklaut. Arba čia. Arba čia. Vietų daug. Bet dar reikia truputį pavažiuoti. O. Statybėlės į trasą. Medis, medis. Visur medis. Suka, suka. Karkasėlius.
kokią pražaidžia. Bet ne regbi, šiaip. Bet šiaip regbi laukas. Zelandijos regbis tai kaip pirma turbūt religija, kaip pas mus krepšinis. Blemba, mielai čia stočiau jau kempinti. Bet blembački dar norisi važiuoti iki parduotuvės, kuri yra už 3 km ir jau tokio vaizdo nebeturėsiu. Tai žiūrėsiu, ką pavyks surasti, nes jau vakarėjo. Bet reikia kažką vakar nusipirkti dar užkast grūdėtos varškės ar kokių bandelių. Nu va, radau parduotuvę. Eisim apsipirkti. Ai. Šiaip labiausiai pieno produktų norisi. Kažkaip jaučiu organizmas. Prašo. Sako, Paulius, šitie geri. Paimsim vakarui. Nu, gal dar tokį. Tas geras buvo. Šitas paragausim. Hai. Turiu čekį, paskui galėsim kainas pažiūrėti. Pasidėliau maršrutą, kad praeitų šiaip pro visai gražią vietą, manau tenais ir poilsiausiu. Visai netoli čia, nes jau viskas saulė leidžiasi. Tai reik negaiš laiko, nes iki to taško, kur aš noriu važiuoti, šiaip Google Maps'as išmetė tris maršrutus ir šitas ilgiausias yra, bet jisai praeina palei pakrantę. Va tuo turbūt ir praeis ir bus fainai čia pernakvot. Maistą turiu, gal pavyks ir išsimaudyt. Ir visai good. Gražus takeliai. Man čia į kairę. Jo, Indonezijos tikrai yra panašumų, bet ir iš kitos pusės, blemački, čia visokios tos gamtos yra, ne tik palmės ir bananai. Kitas dalykas švara, jo. Bet gamta, jo, nu yra tikrai Indonezijos kartais to tokio akcento, bet paskui tai pasižiūri, kad nu dar toli iki to. Nu to saulė nusileis. Na štai, vietą jau radau. Tada pasaka. Viskas čia žinu pjauta.
suoliukas. Pradžiai galvau, gal miegoti ant to pontoninio lieptelio, bet paskui žiūriu, žmonės ten žvejoja. Galvau, ką aš ten su palapinė veiksiu prie jų. Bet nebūtų žmonių, tai būčiau ant to lieptelio miegojęs. Klasika. Taip paskui toliau važiavau tą keliu ir žiūriu, kad čia va, puikiai nušienauta žolytė. Dar toliau tą, kas ten vingiuoja 5 km, bet tai aš žinau, visur ten panašiai. Čia super bus. Yra ir paplūdimėlis, galėsiu šokti įsimaudyti. Nu ir galima apžvelgti, ką čia nusipirkau aš. Išleidau 32 eurus, paskaičiavau, bet šiaip gaunasi 57,94 naujosios Zelandijos dolerio. Si doleris Zelandijos yra 56 euro centai, tai jeigu taip jau labai grubiai galime per pusę skelti pusiau tą sumą. Tai jeigu iš eilės žiūrėti, banano kilogramas yra 3,5 dolerio, smūtis tas didelis bambalys beveik 7 doleriai, jis toks prabangesnis biški. Tada aš ėmėjau dvi bandelės po 3,80, jos biški brangesnės. Ir kita custard bun, tai šita irgi 3,80. Fruit salad 3,70 kainavo. Tai čia šitas, šiaip visai fanai, kad yra pripjausti, tai yra su dangteliu, tai kiek suvalgi gali paskui užsidaryti. Nes paskui ėmėjau ir skardinę, bet jau turi pilnai suvalgyti tų vaisių. Paskui kavos gėrimas 3,90, tai realiai porą eurų kainavo. Mandarinų skardinė kainavo dolerio 80, tai realiai skaitykime, kad nu, apie eurą kainavo. Jogurtų pakas 3,5, a ne, čia skyras tai bus šitas mėlynas. Tas mažesnis buteliukas 3,5 dolerio. Obolių sultis beveik litras 5,5 dolerio. Šiaip skanios jau paragavau. Cream cheese. Ai, tai čia bus grūdėta varškė. Beveik 5 doleriai. Ir jogurtų pakuotė 5 doleriai. Šitas. Kas gaunasi turbūt apie, nu, 2,60 € kažkas tokio. Viskas. Tai šiaip sakyčiau, ką aš žinau, čia tos kainos labai nesikandžia. Aišku, taip nuėjus kažkur į kavinę pavalgyti kažką šustriaubiški, tai jau paliksit racokėlį. Bet šiaip tais, nu, galima gyventi. Gerai, viskas. Baigia visiškai sutemti. Reikia šokti, maudytis ir lysti palapinę. Šiandienos kilometražas irgi kuklokas. Gavosi 5,5-16. Nu, tokia ta diena, kai atvažiuoji į miestą, tai reikia ten pravažiuoji ir žiūri, kad tas laikas jau sudega. Ir to turėtų būti produktyviau. O, plaukučiai švarus, iššokau įsimaudyt, iškart geriau. Atsigavau, užkandau, skyro, žodžiu, vaisių. Gerai, kraunos energijos. Reikia rytoj daugiau numinti biškį kilometrų. Netaip vaikiškai. Ir lėkiu mėgot. Jo, pasimatysim rytoj. Iki greito.